diskusijoms? Susidomėjot šitą temą? Galbūt ne visiškai iš šito pasaulio. O Žilinas sakė, kad čia yra humanistinės asociacijos 11 tarpdisciplininis, bet čia ne tik humanistinės psichologijos asociacijos, bet ir Kauno, kurios nors viešosios mokyklos dažniausiai yra VDU ir filosofijos katedra, mes jau kelintą kartą darom su filosofijos katedra. Tas renginys ir tarpdisciplininis renginys jisai visada turi tokie kaip nu, daug spalvų, galim sakyti. Jeigu vien tik tai psichologai bandytų narpoti, kas ta mistika yra, tai būtų nu, žymiai pilkiau negu dabar. Ir kaip vienas iš organizatorių, greičiausiai dalį šitų pranešėjų tam, kad tą spektrą visą, kokį įmanoma Lietuvoje turėti, gal, aišku, daugiau įmanoma turėti, tai va, to, kas susijęs su ta sfera, jinai atsiskleistų. O iš psichologų aš esu tik vienintelis taip gavusi iš tų pranešėjų, nes daugiau visi kitų specialybių. Orientalistai, psichologai, filosofai. Ir mano pranešimas, jisai skamba mistikos fenomenologija humanistinės psichologijos požiūriu. Nu, aš humanistinės psichologijos požiūrius gal čia biškai vartotą. Tai daugiau žiūrėsiu iš Lietuvos humanistinės psichologijos požiūrių. Humanistinė psichologija yra ir Amerikoje, ir kitur. O Lietuvoje gana specifinė, iš kitokia, negu kitur. Tai va, specifika. Kažkaip irgi bandysiu čia išskleisti. Ir, nu, tu ir pradėsiu, vat, kaip tos sferos, ką laikom, apie misticizmą ir mistiką. Aš tai naudojam žodį mistika, o ne misticizmą, kaip ir minė, o misticizmas tai panašiai kaip humanizmas, ne, empirizmas. Nu, toks, tarytum būtų kažkoks tai mokymas ar mokslas. Iš tikrųjų, tokia kaip ir mokymo atlikti apie mistiką, nežinau, gal egzistuoja, bet visų pirma fenomenas tas pat mistikos yra svarbu. Tai, žmonės jį išgyvena, kažkokiu tai būdu kažką atranda ir tas vat fenomenas, man atrodo, svarbu jį kažkaip tai skleisti. Ir jeigu taip žiūrėti istoriškai, humanistinė psichologija, kai atsirado 60-metų pabaigoje Amerikoje, tai jos grebėje, iš jos išsiduriuoja labai staigiai transpersonalinė psichologija, kuri praktiškai vat, būtų ir susijusi tarytum su tuo. Bet transpersonalinė psichologija ryšim laišiuosi su to, kad Amerika tuo metu buvo paplitusi psichodelinė kultūra, dar nebuvo uždrausti jokie narkotikai, ten didžiuliai visi tokie tyrimai buvo vykdomi, LSD terapija, kol teko girdėti tenais, po to jau, kai buvo uždrausti tenais, vėpavimai visą kitinais, praktikos iš rytų kultūrų perimtas ir savaip interpretuotas. Ir ta transpersonalinė psichologija orientavosi daugumoje į pakitusias sąmonės būsenas. Ir per jas bandė prisiliesti prie kažkokių tai žmogaus vidinių gelmių. Tai su mistika gali būti kažkiek susiję, bet neypatingai. Ir to, kas priklauso nuo to, kad ten naudodavo kokius tenais būdus, ir nekontroliuojamas daugumos dalykas, ir nors ir patarimas būdavo, bet jisai sunkiai būtų priskiriamas prie mistikos. Daugiau tokie, kaip buvo, nu, kaip jau vadino, užasmeniniai potyriai. Ir užasmeniniai potyriai, jos viskas telpas praktiškai. Tai tame tarpe galime mistiką nesikišti. Bet mistika yra kur kas plačiau. Ir tai vienas dalykas, tai yra tos personalinė psichologija amerikietiškoje, tokiai srovėjai.
pakitusios sąmonės būsenos, o paskui jau per tai jau bandymas teoriškai apibendrinti Čarlzo Tarto sąmonės lygius įskirti, tokia buvo tokia studija, arba Stanislavo Gropo to paties minėto sąmonės matricos įskirtos. Tai yra kažkokie tai lygiai struktūros, bandymai žmogaus sąmonę žiūrėti per tokią iš vienos pusės per mokslinę prizmę ir ją skaidyti į kažkokias dalis ir žiūrėti, kokie daly, kas neis gali atsiskleisti. Tai ir galim sakyti, kad per mokslinis tyrimas ten buvo bandoma prie tokių asmeninių patirčių perėti per objektizaciją, nu, tam tikras pažinimo toks kaip elementas. Nu, tos mokslinė objektizacija, tai mistika irgi, vat, mano galva, moksliškai tirti gero yra nu, ne visiškai teisingai būtų, tai reikia kažkokiai kitokiu būdu žiūrėti. Ta vat, klasikinė mokslinė tradicija taip egzistuoja. Ir dar vienas dalykas, kur ten transpersonalinė psichologija amerikietiškai buvo, tai sąmonės transformavimo keitimo kaip motyvacija. Jeigu tai nėra tyrimas, jeigu tai yra terapija, tarkim, ar koks nors ten susakymas, ten, tarkim, kelti darbuotojų kūrybiškumo lygį, tai tada daroma ten tavo kažkokia tai vadinama sąmonės transformacija per tos transpersonalinės psichologijos metodus. Tai irgi yra tos, jeigu tai pasižiūrėti mūsų mokyklą, Lietuvos humanistinės psichologijos mokyklai, visi tie vat, prieimai, jie buvo kažkuria prasme išbandyti. Kai asociacija įsiteigė 91 metais, tai dar prieš asociacijos įsteigimą šiek tiek bandymų buvo daroma. Ir dar 5 metai įsisteigus asociacijai, tai buvo atvažiavę vienas kitas iš vakarų. Mokytojas, jeigu taip galima vadinti, profesoriai, dėstytojai. Mokytas iš mažas atradės, ne iš didžios. Ir savo pačių bandymai. Tai, ir kaip greitai istorija parodė, tai pas mus kažkokia tai didelė atkursa dar nesusilauktų. Ta prasme, tas vadinamas sąmonės kelionė, pasinerimai kažkokias gelmes, tokias, jas buvo dalio žmonių, iki 10-15, maksimum 20 galbūt svarbės, o jis didesnė dalis kažką kitką orientuojasi. Ir kadangi iš metų pradžios buvo asociacijos valdyboje, tai tas pastebėjimas jau mes pakankamai anksti pastiprėjom ir pradėjome kažkokį kitokių kelių ir tas kelias, tai iš pradžių mes vardinom jį kaip o mitologijos studijas, nes kaip atasvara transpersonalė, mitologija tai yra kultūrinis darinys, mitologija yra šiai socialinis darinys, nu ir asmenys irgi gali būti. Tai va, ten persipina visi tie trys diskansinti erdvės ir ten galim žmogus arba žmonės susirinkę per seminarą ir jau šitas tai užsiėmimas, kažką tai tokio svarbaus už asmeniško patirti. Ir iš tikrųjų ten patyrimai būdavo labai įvairūs, o ten būdavo iš tikrųjų tokių mistiškų patyrimų, ką galim vadinti nepakitusiai sąmonės būsinai, plaivai sąmonės būsinai. Nu, šiaip galima pavadinti ir kai kurios galbūt atsitiktinumais, arba sutapimai, bet kai jų yra pakankamai daug, tai jie tampa jau, taip sakant, tą kritinę ribą viršyje atsitiktinumų. Tai ir vienas dalykas, kitas dalykas, pats išgyvenimas. Vat, žmonės, kurie susirinko, dalyvaudavo seminaruose, tai tie išgyvenimai, jie taisyklė nemeluoja. Tai, ir dalis iš jų gali būti priskiriami per mitologiją, taip pat link
mistikos dar. Nors mistika niekad nebuvo kaip tikslas, bet tai daugiau kaip buvo toks kaip, negražiu, tai šalutinis efektas, bet kaip paralelius kažkoks tai efektas, kuris kas nuo karto taip nutikdavo. Tai vat vienas dalykas, kitas dalykas, tai irgi humanistinė psichologija, mes jau nuo pat pradžių buvom suformavę tokius kaip ir principus, kurie akcentavo laisvą ir sveiką žmogų. Ir jo būti gyvenimiškoje erdvėje. Tai čia, vat kas liečia fenomenologiją, o tą pusę, kurias dažnai neminėjau, tai kad žmogaus patyrimas, asmeninis subjektyvus patyrimas yra tokia siauraja psichologinė prasme žmogaus vidinės erdvės atsiskleidimo fenomenologija. Filosofai, aišku, kitaip ten supranta, bet supaprastinta, tai va, psichologiškai žiūrint, tai va, tie išgyvenimai vidinė erdvė, arba, kaip pasakyti, žmogaus vidiniam pasaulyje, sąlytyje su išoriniu kažkokiu tai pasaulyje ir būtimi, tai yra, buvo kaip ir svarbiausia tokie elementai, vat, tyrinėjant kažkokią tai patirtį, už asmeninę patirtį, tame tarpe ir mitinę patirtį. Ir čia, galima sakyti, vat, Lietuvos humanistinė psichologija, mes ne tiek skiriam dėmesį asmenybei, kaip irgi vat, amerikietiškoje humanistinė psichologija, ten nemažai tas, o kiek būčiai. Tai, vat, galim sakyti, nuo burbulo, sąmonė ir asmenybė, kaip burbulas, tai yra tos savotiškas link erdvės. Tai va, buvimas pasaulyje, tai yra dvies. Aišku, galbūt tas ne visada būdavo įvardinama ir kitaip įvardinama, bet tavo tokia tendencija labai aiškiai egzistavo. Tai du tokie reikšmingi lygmenys, tai yra vidinės erdvės, kaip subjekto atskleidimas ir atvirumo būčiai pasaulyje irgi išskleidimas. Tai per tuos du tokius planus praktiškai ir buvo įmanoma pasiekti tai, ką mes vadiname dabar vat, mistika. Daugiau ar mažiau. Kartą tai jau, kartas mažiau. Kartas kai kuriems, kad ne visiems seminarų dalyviams. Ir taip gavosi, vat, jeigu pasižiūrėti tą tradicinę transpersonalinę psichologiją, pas mus taip ir neprigijo, jinai tapo ne psichologų užsiėmimo reikalo. Tai vat, yra dabar atskira asociacija, kur daug, ten vienas kitas ir psichologas egzistuoja, ten daugumai ir visi kiti žmonės. Tai žmonės, kuriem galbūt svarbus kažkokie tai atsiverimai, kažkokie tai asmeniai ieškojimai, o mažiau svarbus profesionalus dalykai. Nes asociacijai mes visada derindavom tokius dalykus, kaip asmeninį ieškojimą, asmeninio kelio, kaip atsiverimą ir galėjimą, tai pričiojosi savo profesinį lygį. Galbūt ne tiesiogiai, tai nėra kaip taikomoji. Tai, kad tas yra praeita, per save perleista, tai tampa galimybę žymėti plačiau ir galbūt paprasčiau, lengviau realizuoti save tokioje profesinėje plotmėje. Ir vat kas liečia, prisiminant irgi vieną iš kolegų, humanistinę psichologiją Maslovą, kuris kaip ir vienas iš tokių buvo, kuris suformulavo tą vat, samo savęs aktualizavimo koncepciją, tai
tai tarytum jau tokia paskutinė grandis, kad kai žmogus ten kaip asmenybė ten kažkur tai kažką ieško, kažką ten tvarkosi. Ir išėjęs iš savo stresatorizavimo to jo etapo, jis atsiveria kažkokia kita erdvė, kur jisai vadinosi, savo Z teorijoje vadina, kaip tos žmonės vadino, peržengėlis. Tai kažką peržengia. Ir kaip jis apibūdina, dažniausiai tai peržengia žmonės, jie vienas iš tokių savybių, tai mistinį gyvenimą. Tai va, bet kaip nebūtų keista, jis, aišku, labai ilgai gyveno ir daug kas lyg taip neužbaigė, tai, bet tavo pusė jo, jinai nėra nieko per daug akcentuojama, išskleidžiama, daugumoje atvirkščiai, kažkodėl tai tavo jo visų tų poreikių piramidės apačia atnės, grimsta atnės ir knaisėjasi. Kitas būtų svarbiau. Tai o kita vertus, ir tas būtų buvę išėjimų į tokią kaip ir būties erdvę, kas nebuvo pakankamai realizuota Amerikos humanistinė psichologija. Čia mes galbūt per tą mitologinius tokius tyrimus ir bandymus, paskui kurie perėjo į transkultūrinius tokius tyrimus, paskui kurie perėjo į kitokios realybės tyrimus ir seminarus. Tai daugiau ar mažiau prie to prisiliesdavau. Ir galim sakyti, nemaža dalis turi vienokią kitokią tą mistinę patirtį. Ir galima sakyti iš to, kaip ir išvada, kad mistinis patyrimas yra mažai susijęs su sąmonės būsinomis lygiais, ta prasme, kad žmogus, kuris galbūt ir praktikuojantis ir kažką tenais jau užsiminėjantis tokiam giluminiam praktikai, lygiai tiek pat yra jam šansų turėti mistinę patirtį, kaip ir paprastam kokiam žmogui kaimiečiui, kuris nes aria laukus ir mato tik tai pliką gamtą. Ir nieko nepraktikuoja, išskyrus tik kelią kapsį, galbūt tokį vienintelį susijęs su transpersonalinė sritimą, ne, jeigu taip galima pavadinti. Ir mažai susijęs, ko gero, ir su asmenybės, tokių kaip ir vystymosi, raida. Žmonės tenais, kurie daugybę metų tarkim tenais susijima tobulinimais visokiais, tenais gilinimais, galbūt ne tiek humanistinės psichologijos mokyklose, bet kitose mokyklose, tarkim, geštalto terapija, mes susiminėjai ten visą laiką turi jausmų išreiškimų. Ir darytų kažkokį keliavimo tokia linkme ir tai tenai iki to mistinio patyrimo nepriėjo, galbūt įskyvęs vieną kitą, ar pradininkas persas, aišku, kuris buvo, tai visi buvo mistikas ir iš to galėjo savo koncepciją sukurti. Ir tas mistinis kaip pasakyti, nežinau laiko, nepasimau. Po 10, 50, 20 minučių. Tai man reikia kažkokį trumpį, tai mistinis patyrimas yra didesnė dalis susijęs su žmogaus asmeniniu santykiu su pasauliu, atvirumu tam pasauliu. Man tiek vidinėje tokiai nuostatoje, intencijoje, jisai yra atviras tam, kas vyksta aplinkui ir tam, kas vyksta jame pačiame, tai va, pasakyti, atvirumo sąlyga. Jeigu yra pakankamai atviras, tai tas prisilietimas yra galimas.
Nu, jeigu apibendrinant, galim sakyti, mistika yra tiesiogiai susijusi su tiesioginė sąlyčių su realybė. Jeigu žmogus turi tiesioginį sąlyčių su realybė, kuri labai įvairi, tai realybė, jam gali pateikti tokių staigmenų, kurios staigmenos gali būti vadinamos mistiniu patyrimu. Bet ne tik, tokių dalykų ten būti. Nu, šiaip, jeigu taip žiūrint, taip literatūroje formavęs tokia nuomonė, kad nu, mistikai yra išskirtiniai žmonės. Mistikai buvo meistras Edhardas, mistikas buvo Mirčeliadė, mistikas buvo ten Van Gogas, ten nu, ir dar gal kokių, čia aš buvo pasirašęs, bet dabar tik ieškoti. Tai vat, tai išskirtinių žmonių, kelio galimybę išdavą. Tai iš tikrųjų, atvirumas tai ir manomas visiems. Čia svarbiau yra kitos pusės. Ar yra pakankama intencija tokia va, būti atviram pasauliui, tai reiškia, kad priimti visą tai, kas vyksta ir net netgi to, kas yra nesuprantama ar artefaktą. Ne? Jeigu pradedama abejoti artefaktais, aišku, jeigu tai nėra haliucinacija, tai tada iš karto klausimas susijęs su atvirumu. Tolesnis žingsnis tai yra išgyvenimas. Tai vat, nes vienas dalykas yra priėmimas, suvokimas, kitas dalykas yra kokius tai išgyvenimus kelia. Tai dauguma tai, kas susijęs su mistinis išgyvenimas, tai yra nuostaba. Smalsumas, galbūt, vat, kažkuria prasme, paslaptingumas, paslaptingumo jausmas, nes tai paslaptingumas, tai būdvartas, paslaptingumo jausmas, ir netgi, galbūt netgi stebuklingumo jausmas, jeigu kažkas tai tokio keisto neįpūs nesitinka. Tai vat, jeigu toliau sekant tie jausmai ir su jais nėra pakankamo disonanso, prieštarojama, keistumą jausmą galima greitai gal užgožti su, pavyzdžiui, su alkoholio, ne, va, tai išpylė ir keistumą jausmą atsitinka, atsirado kitas keistumą jausmas, tai dėl tų dalykų. Tai arba, jeigu stiprus yra išgyvenimai, tai kartais yra sunkiai pakeliami. Bet šiaip tai, kaip taisyklė, tai kadangi mano galva tai yra natūralių žmogaus galimybė, tai kiekvienam, kaip sakant, pagal galimybės. Ir tai ypatingai stipriai gyvenimo, jeigu žmogus nėra tam pasiruošęs, tai dažniausiai ir nebūna. Nu, jeigu būna, tai kai kas patenka į psichiatrinės ligoninės. Ir čia yra tam tikra rizika. Ir sekantis momentas svarbus, tai yra jau proto dalyvavimas, tai yra kaip visada paaiškinti. Jeigu, kaip teisinga, ėjimas arba bėgimas nuo mistinio patirties, tai yra bandymas surasti loginį, racionalų, priežastinį paaiškinimą. Nu, pavyzdžiui, aš tokio prisiminimą dabar, kaip galim pavyzdžiui, tokį faktą, ne, vat, kai žmogus išgyveno mistinį patyrimą, tai buvo sąlyčiai, kurie dalim su manim, tai aš kiekvienais iš naujus metus įsintinėjau savo draugam nemetinės pasveikinimus, ar keletą metų, savo pačių sukurtus. Tai prieš kelis metus įsintinėjau tokį pasveikinimą su Brežnevo kalba, gal mes ir gavom pasveikinimą. Į ten įdėjau Nikulino žiedelę piesnę Prozaicą.
Vežinio savo kalbą, nes pasidarėjams nuo įgūdų ir taip toliau. Tavariščiai, o ten įgūdų dainuoja, a, namsiu yra nuo įgūdų. Ir toksai, nu, smagus toksai. Tai vat, viena mano draugė, tai vat, pasižiūrėjo, pažvengė, kaip ir daugelis. Ir gyveno Maskvoje, tai vat, sako, išėjau nametinį vakarą, atinu į restoraną, į ten didžiulius ekranus, ir žiūrėjau, tas Brežnevas, o tos Brežnevas savo kalbą. Nu, tai vat, mišinis patyrimas, nu, tai vat, ir galvo, ką tu nori, tai vat. Tai aš tikrai ten su Maskvojas niekaip nesusijęs, ir ten, mano to filmo nematė. Ir, nu, galima žinti sutapimą, tai vat. Bet ta žmogus, kuris vat, susidūrė, tai jis tai išgyvena kaip, kaip tam tikrą sąšauką, ne, vat, kažkokiai, atskleidžiančią, kažkokius tai virtas susiteikiančią žmogui. Ir kaip su to būti, tai paaiškinti neįmanoma. Tai vat, tas sekantis etapas, proto dažniausiai jisai, nu, irgi, mislinė patirčiai daro blogą darbą, bandymą susatyti savo vietas. Jeigu yra paleidžiama, kad, nu, tokia kaip ir vidinė nuostata, intelektualinė nuostata, kad, nu, taip gali būti, ne toks pasaulis keistas, ne, dar, nu, kaip čia tai, jūs ne, nu, visko pasaulyje būna, ne, kažkai tai. Ir, tai va, tai tokie trys, galim sakyti, pagrindiniai rėmai, kurie žmogų taip gana stabdo tokiam patirtims. Nors kita vertus, jeigu pasižiūrėti žmogaus tokią asmeninę gyvenimo raidą, tai va, vaikas, 3, 4, 5, mokyklių vienas vaikas, jis yra labai artimas tokiai mistiniai patirčiai, kitai dar nežino tokio žodžio, jau pasaulis yra stebuklingas, bet tai yra praktiškai tas pats. Aišku, jisai protiškai irgi nieko nesupranta, ta prasme, nėra analogų mokslinių, kad kurios bandytų statyti savo vietas, tai jam šitą prasme paprasčiau, jisai, galim sakyti, ilgą laiką, gali gyventi su įvairiam jis nepatirtim. Ir čia irgi daugybė visokurtinės tyrimų rodo, kad ten sveikai, ten ir angalus matot, ir panašiai. Tai nėra galicinacijos, tai yra kažkokie tai jų išgyvenimai, kurie ir stimuluoja kažkurias tai ir vaizdinės. Bet šiaip taip, kaip taisyklė, mistinis patyrimas, jis nebūtinai turi būti vaizdiniai. Jų iš viso čia yra vaizdinės, kaip vienas šių galimybių, kaip jinai reiškiasi. Tai ir matyt, irgi literatūroje vaizdiniai įėjo pagal tą analogiją su tais pirmaisiais žymiaisiais, gal ne pirmaisiais, bet žymiausiais tais va, žinomais mistikais, kurie turėdavo vizijas ir iš to ir gaudavosi toks kaip sudėliojamas, kad mistika ir vizijas yra tas pusė ir kaip ir susijęsis. Gali be jokių vizijų būti mistiniai išgyvenimai. Vieni iš tikrųjų daugelio žmonių, kaip prieinamo, tai yra ką Jungas tyrinėja, ne, vat, sinchronizmo ta teorija, kai yra neįtikėtini sutapimai. Tai Jungas bandė nueiti nuo to tradicinio mokslinio kauzalinio ryšio, kad tai žmogus pasaulį bando dėlioti pagal priežastis pasekmes ir visur iškoti paaiškinimų, kas iš ko. Ir sakė, kad sinchronizmai yra būtent kitoks būdas žmogaus santykių su pasauliu, kuris yra ne kauzalinis, o kauzalinis, o daugiau simbolinis. Tai irgi va, per tą reikšmingą žmogų simboliką kažkas susišaukė su išoriniu pasauliu.
Irgi daugybė, kaip sakant, tokių patirčių, ir pats Jungas yra prašęs, ir kiekvienas galbūt gali prisiminti. Tai irgi proto nepaaiškinti, priežastinį, manau. Tai jisai, vat, kadangi jis ir analitinė mokykla, tai vat, simbolika, tai jų reikšmių ieškojimą sąšaukoja su to žmogumi, kuris tą simboliką stebi, ar keliai žmonėmis, kurie būna susijęs su kelių žmonių dalyvavimu. Bet ir tai nebūtina, jeigu taip žinot, mistikai nereikalingas simbolikos ir metaforos. Gali būti iš viso, mes kai bandome vedinėti ryšio, mistinio ryšio tokio fenomeną, tai jau simboliai ir metaforos, jos yra to žmogaus. Tai, ir tas žmogus yra tarytum stebėtojas, bet jeigu mes išeliminuojam kaip stebėtoją iš viso funkciją, tai va, kažkas vyksta, ne, va, vyksta keisto. Ir tam keistume nėra nei priežastinių ryšių, nei simbolių, nei metaforų, o tiesiog kažkoks tai veiksmas. Ir žmogus susidūrė su juo, ar žmonės susidūrė, jie va, kažką tokio patiria ir nesieja su savim. Tai ką pastebėjo Jungas dėl sinchronizmo, iš tiesų galioja, bet yra jo, kaip sakant, toks, nu, to mes to dar nepakankamai neišdirbimas, tai kad gali būti tiesiog ir be stebėtojo, gali būti sinchronizmai tiesiog pačioje gamtoje ir nebūti nei žmogaus, nei jokio kito gyvūno, tiesiog ir sakyti. Aišku, tada mistinio išgyvenimo, nežinau, kas turės, bet čia jau kitas dalykas. Tai toks pavyzdžiui, visiškai neseniai įvykęs mistinis, šiaip tai realus įvykis, ne, Čeliabinsko meteoritas, ne, o visi žino, visi matė. Nu, nematė, bet televizorių. Aš žinau žmogų, kuris nematė. Jis buvo iš Lietuvos tuo metu, žinais, ir Čeliabinskė, ir jis pasako tos įspūdžius, iš tikrųjų, sakė, buvo kažkokio tai įspūdingo. Tai sako, pagalvoju, iš pradžių, kad man prasidėjo galiucinacijos nuo šviesos. Šitą užpeskį visą kambarį, išskyrus baltą šviesą, nieko nematau. Ir iš tikrųjų, tas va, iš pačių galiucinacijos, paskui jau kažkas tokio mistiško neįtikėtino. Ir paskui, kai pasigirdo garsas, tada jau suprato, kad čia kažkas sprogo. Ne? Tai toliau jau prasideda protas, kas sprogo. Ar tai lėktuvas, ar tai bomba, ar tai fabrikas, nu, ir panašiai. Apie metritą net nepagalvojo, kadangi kambarys įdėjo. Tai va, įvykis visiškai, kaip sakant, su mumis nesusijęs, jisai gali tokius mistinius gyvenimus sukelti ir paskui, kaip jie ten šnekėjosi, tam pačiam šalia, paskui labai daug žmonių panašius tai mūsų išgyvena. Tai, kur nėra nei priežastinė tokia aiškios rykščiai, tai visai kažkas tai vyksta tokio ypatingo. Ką? Gal dar klausimams pranešimą čia. Kiek man dar liko laiko? Nu, 3 minutės. Gerai, tai per tas 3 minutės aš paskui klausimas. Tai dar tokius labai svarbus dalykus, kuriuos visada nespėjo. Tai buvo čia nesižymėjęs. Tai vat, čia mūsų svarbiausias elementas, ką žiūrint iš humanistinės psichologijos pozicijų, ką žmogui teikia, ką žmogaus būčiai teikia mistiniai išgyvenimai. Ir jie kažko panašus su religiniais išgyvenimais, kurias religingi žmonės išgyvena, ne visi, bet kai kurie. Tai vat, galim sakyti, kad mistiniai išgyvenimai irgi yra savotiška žmogaus duotybė, nuo kurio žmogus yra kažkuria prasme tosta. Gali tolti savo asmeniniam, kaip sakant, gyvenime, gali matuoti ir tokie bendra kultūrinė prasme. Jeigu pažiūrėti, kas buvo ten 200 metų atgal,
tai buvo žmonės žymiai daugiau mistiškumą turbūt išgyveno negu dabar. Nors pati duotybė egzistuoja. Tai vat, mistika kaip duotybė ir humanistinė psichologija niekad nebuvo pabrėžiama kaip iš viso nebuvo minima, taip jau dėti. Tik atsvarga, o šiaip kaip buvo minimas, aš jau minėtas, tai kad laisvė, sveikata, ne, va, sveikas žmogus, laisvas žmogus iš principo yra. Tai ir čia galiu pridurti, kad žmogus iš principo yra ir mistikas, ne, va, mistinė būtybė, labai sunku pasakyti, kaip čia iš principo. Ir, bet kaip ir laisvas žmogus gali prarasti laisvę, tapti nelaisvę, tada jis tampa vergu. Taip sveikas žmogus gali tapti nesveiku, tada paligoniu, taip pat ir mistiškas žmogus, jisai gali prarasti savo jausmą, tada kuo jisai tampa. Taip pat susvaršiau visai, kuo jisai gali tapti, jis praranda. Ką? Mokslininkai daugumai yra mistikai, tikrieji mokslininkai. Netikrieji mokslininkai rašo disertacijose. Daugumai. Bet ne, tikrieji rašo, bet negalim sakyti. Tai aš taip pavadinau, taip griežtai numirėliu. Tai va, jeigu dingsta mistikos jausmas, žmogus miršta praktiškai. Tai miršta kažkas gyva jame. Tai va, nes mistika yra priėmimas gyvo pasaulio, gyvo savęs paties, ne, vat. Ir jeigu tas vat, gyvumo jausmas vyksta, tai kas vyksta? Čia ir panašiai kaip su intuicija. Vat, kai intuicija vyksta, tada jau užbažia protas, ne, vat. Vat, kai mistika vyksta, tada kas jau užbažia? Atbukimas, abejingumas, atšalimas, nu, praktiškai visi tokie, vat, apibūdinimai, kurie irgi su tokiu kažkokiu tai nemiliškumu atspalviu. Tai tuštumos jausmas atsiranda ir panašiai. Išnyksta tai, kas yra paslaptis. Ir šia prasme, vat, tas vat, akademiškas tradicinis mokslas, kuris yra darbas, ne, vat, nekūrimas ir darbas, jis irgi naikina mistiką, nes jis bando susitikti viską savo rėmus ir paskui tie rėmai patikimo kaip tikrovės atspindys. Iš tikrųjų yra, sakant, viskas ir sudėtingiau ir paprasčiau. Nu, tai siūlyčiau į humanistinę psichologijos deklaraciją traukti ir žinoti. Kaip vienas svarbiausių sudėdamųjų dalių. Aš žmogus tokies. Nu, klausimai. Nu, tai laiko nedaug, gal kas turim klausimų. Man tai viena mintis, Rimą klausant ir ne pirmą kartą ir anksčiau, toks reikia nusistatymas prieš protą. Iš tikrųjų, pas protas netrukdo. Reikia tarp proto kaip įrankio, kaip funkcijos ir neteisingų sprendimų yra kažkoks skirtumas. Protas niekur nedingsta bet kokiu atveju, net tada, kai jis teisingai naudojamas. Pati protas, aš man reikia, šiandien gal nebūtų. Aš turiu galvoj, jis užgožė, supranti. Bet ar jis, vat klausimas, ar jis, ar būtent protas užgožė, ar kažkas kita neteisingai jo naudojas, ar kitais motyvais kažkokiais, vat kur klausimas. Kas nes kitas gali būti? Nu, maža ką baimė. Nu, nežinau, baimė čia daugiau kaip yra emocinis toks reagavimas, gali būti, vat, iš mistinio patyrimo yra stiprus koks nors ten, nu, kad mes baimės atsirasti, tai bet jinai užėlės praeina, baimė nėra ilgalaikis jausmas, tai yra trumpalaikis, situacinis dažniausiai. Kaip na, jeigu gyvenimą suvokti situaciją, tai iš tikrųjų. Gyvenimas ne situacija. Ir netgi ne situacijos dirbtinė. Bet aš, pavyzdžiui, dabar skaitau knygą, kad yra vienas Dievo kalba, ne tiek matinė fizika autoriaus nepasakyti, bet tokių suklausant atrodo, kad tai irgi dar yra vienas iš
toks fizikinis, mokslinis ir toks protingas būdas paaiškinti tuos dalykus, apie kuriuos šiandien šnekame. Yra tokių būdų. Tai ir pačioje transpersonalinėje psichologijoje, Europos irgi bando paaiškinti viską, ne, va, ten pradant, kaip sakant, baigint visą tą kosmoso žaidimas. Ir galimas įvairias prizmes ir per fiziką galim kažką tai atskleisti. Ne, ir aš sakau, kad va, tikrai mokslininkai, kurie susidarė su paslaptim, taip ir išlieka mystikai. Nu, pavyzdžiui, Einšteinas tas mystikas buvo, ne, visiems žinomas. Nors jo protų galim nebejoti, niekas. Ne, bet jisai jau nepervertino, ta prasme. Aš nesakau, kad reikia protų atsisakyti. Tai nesąmonė irgi, tai irgi duotybė yra. Kas pradeda dominuoti, jeigu imti atskiras kultūras, pavyzdžiui, ne tradicijas, tai vakarų kultūrai tai aiškus dominavimas. Jeigu imti kultūrą, tai ten dominavimo nėra. Tai, ir kažkaip tai ten ir paprasčiau yra su mistika. Tai. Aš žinau, jūs tikrai labai įdomu. Nu, čia jau būtų religinis pagrindas, jau kitas su dievais. Nu, kažkoks jau priskirimas, kas iš kur. Čia žmogus, kai jau bando aiškinti per kažkokius tai konstruktus, dievas, universumas, ne, o dar kažkas, tai tenais. Tai jau čia yra, nu, arba, nu, kaip sakau, tai sunku su kažko susidoroti, kažkokias tai rėmenų sustatyti, reikalingas kažkoks tai bendresnis darinys, kurį taip galima vadinti. Galbūt, nieks nesako, taip negali būti, bet kai yra mintinė patirtis, tai paprastai ten Dievas nedalyvauja nuo žmonių. Jeigu dalyvauja, tada vadinama apsireiškimo, nes tai jau religinė patirtis, ne mistinė. Yra kas kita. Aš sakau, ilgą laiką mistinės patyrimas, gal praleidau tą momentą, kad mistinės patyrimas buvo sutapatinamas su religiniu patyrimu, nes tas religinis patyrimas pirmiausia buvo prašomas kažko apie viduramžių, tas nedaug buvo prašomas, po viduramžių ir daugumo įsiejamas su religiniais išgyvenimais. Kažkokios tokios sąšokos yra, bet dabar ir ateistas gali mistinį patyrimą daryti. Aš pavyzdžiui, esu ateistas, bet pas mane mistikos pakanka, aš ne. Gerai.